Sveiki visi, šiandien atėjo naujas siuntinukas. Čia turėtų būti telefono mikroviklis. Sugedo mano telefono įkroviklis, garantija jau pasibaigus. Pažiūrėjau, kiek kainuoja toks originalus įkroviklis eBay'ui. Vietinėse parduotuvėse kaina šiek tiek kandžiojosi ir nusprendžiau nusipirkti iš Kinijos už 3,57 €. Buvo ir už 3,24 € pasirinkimas, bet jame nebuvo USB kabelio. Išpakuokim ir pažiūrėkim, koks čia tas įkroviklis. Galėsim atlikti kažkokį tai testą, patikrint, kiek srovės išduoda su testeriu. Štai taip atrodo pats įkroviklis iš arčiau. Parašyta Qualcomm QCharge 3. Tokių įkroviklių buvo du pasirinkimai, juodos spalvos arba baltos. Na, mano buvo originalus baltos, tai aš irgi užsisakiau baltos spalvos. Ir kaip minėjau, 14 centų pridėjus, pardavėjas pridėjo šį micro USB laidą. Prie šio kabelio dar sugrįšim, pažiūrėsim, ar jis kokybiškas. Vizualiai pažiūrėjus į šį įkroviklį, atrodo gan kokybiškai. Čia matom užrašyti visi pagrindiniai techniniai parametrai. Galit ant pauzės pasispausti, pasiskaityti. Na, iškart galiu pasakyti, kad šis įkroviklis šiek tiek didesnis, lyginant su mano originaliu įkrovikliu. Pamėginkim įjungti ir patestuoti, kiek jis išduoda srovės, ar atitinka užrašytus parametrus. Testavimui į pagalbą pasitelksiu šią elektroninę apkrovą. Apie ją jau dariau filmuką. Galit štai čia kamputyje paspausti, pamatysite tą filmuką. Taigi matom, 5 voltus prie minimalios apkrovos išduoda. Didinkim apkrovą. 2 amperus išduoda, bet įtampa jau nukrenta. Galimai dėl šio kabelio. Dar tai galėsim patikrinti. Bandykim didinti dar apkrovą. Ir matom, 3 amperus išduoda, tačiau įtampa labai stipriai nukrenta. Galimai dėl šio kabelio. Pamėginkim pajungti kitą kabelį ir pažiūrėsim, ar stipriai taip nukrenta įtampa. Panaudosiu dabar originalų nuo šio įkroviklio kabelį. Didinkim apkrovą. 2 amperus atiduoda, didinkim iki 3. Ir matom, prie 3 amperų įtampa nukrenta iki 4,75–4,76 V. Reiškia, tas kabeliukas, už kurį papildomai dar mokėjau 14 centų, nėra kokybiškas, tačiau mažom srovėm jo pakanka. Nu, iki 2 amperų maksimum. Bandykim dabar patikrinti prie 9 voltų, kiek išduoda srovės. Prie 9 voltų turėtų išduoti 2 amperus, tuoj patikrinsim. Kad išgaut 9 voltus, turi aktyvuoti triggerį. Aktyvavau triggerį. Matom, dabar šis maitinimo blokelis išduoda 9 voltus. Ir didinkim apkrovą. Matom, prie 2 amperų apkrovos įtampa nukrenta nežymiai. Pamėginkim dabar šį maitinimo blokelį apkrauti 1,6 ampero. Ir pažiūrėsim, ar stipriai nukrenta įtampa. Aktyvuokim 12 voltų triggerį. Aktyvavau 12 voltų triggerį ir didinkim apkrovą. Ir matom, prie 12 voltų apkrovus 1,6 amperais įtampa nukrenta vos 0,1 voltų, tai maitinimo blokelis išties yra geras, atitinka savo užrašytus parametrus. Taigi toks kaip už 3 eurus, tikrai nėra brangus, bet jeigu jau ruošiatės pirkti tokį maitinimo blokelį, tai USB kabeliuko nerekomenduoju pirkti papildomai. Nėra jis kokybiškas, geriau jau naudokit nuo savo telefono originalų kabeliuką. Taigi visiems ačiū, kad žiūrėjote šį filmuką. Nuorodą, iš kur pirkau šį maitinimo blokelį, rasite po video. Visiems sėkmės, prenumeruokit mano YouTube kanalą ir iki to karto. Iki!
Siuntiniai. Pirkimo internetu ypatumai. Pasidaryk pats pamokėlis. Elektronika, IT naujienos, naujienos iš gatvės, parodos ir renginiai, naujų žaidimų testavimas, transliacijos gyvai ir dar daug įvairos turinio YouTube kanale News247 LT. Prenumeruokite.